Alytaus rajono savivaldybėje mero Algirdo Vrubliausko kvietimu lankėsi gydytojas, mokslų daktaras profesorius Saulius Čaplinskas, kuris savivaldybės administracijos darbuotojams išsamiai papasakojo apie COVID-19 ligą ir jos vakcinas. Vykdomas prevencinės priemonės bei antivakserių propaguojama keista politika, pasitelkiant komunikacijos gudrybės. Laikas neramus ir labai gerai, kad jūs, taip sakant, suradot laiko apsilankyti pas mus, dėl to, kad na, vis tiek dar tos iššūkiai su virusu nesibaigia ir dabar tie visokie sprendimai ir Seimo, ir prezidento tam tikri pasistumdymai. O ar jūs susikrėsit ar net, matyti šitų ir profesorius nepasakys. Tai iš karto spėjau, kad garantijų nėra. Tai gerbiamas Sauliau, žodis jums. Po medicinos studijų truputį 3 metus dėščiau universitete, o paskui buvo aspirantūra ir mano mokslinio darbo tema kaip tik buvo antikūnių prieš žmogaus imunodeficito viruso kūrimas ir jų diagnostikos metodų kūrimas ir jų palyginamoji charakteristika. Jau iš to aišku, kad kai atėjo COVID-as, man daug kas buvo, na, kaip ir savaime suprantama. Kitas dalykas, tai kaip užsikrėst. Tai reiškia, užsikrėst gali bet kuris kvėpuoja tuo pačiu oru. Išvengti labai sunku. Toliau, kas atsitiks, jeigu užsikrėsi? 81% žmonių sirgs lengvai, nereikės net ligoninės arba lengvų medikamentų. 14% pateks į ligoninę, 5% į reanimaciją, reanimacijoje kiek neišgyvena Lietuvoje? 80% pasakė, ne. Tai iš esmės reiktų atvirai sakyti, kad jeigu prikvėpuosi infekcinę dozę, greičiausiai tau nieko baisaus neatsitiks, bet gali būti liekamieji reiškiniai arba gali numirti. Kai amerikiečiai išanalizavo 150 tūkstančių moterų, kurios buvo paskiepytos pačios nežinodamos, kad jau buvo nėščios arba paskutojo, po to išanalizavo, mato, kad nėra jokių pašalinių neigiamų reiškinių, nei jom, nei naujagimiai. Kaip pavyzdys, tas pats paskui su senjorais, tas pats su žmonėms sergančiais kažkokiam kroniniam ligom ir taip toliau. Ir iš čia tada matom, koks yra, kaip sakant, efektyvumas, bet natūralu, kad kas iš jūsų šiandien gėrėt vandens? Gėrėt vandens? Tai aš jums to nelinkiu, bet jeigu jums šiandien suskaudės pilvą, va dabar pošnekėsiu su manim, tai reiškia ne dėl to, kad aš čia kažką priešnekėjau, o dėl to, kad gėrėt vandens. Šiaip tai, kai sklaidai mitus, nereiktų kartot mito. Nes žmogus gali nesuprast, gali užsiseivinti jam tas. Tai dabar, vat, ką pasakysiu, kokia nesąmonė, tai iš karto sakau, kad tai yra nesąmonė. Nors taip galbūt nereiktų to sakyti. Bet kadangi jau ant tiek nesąmonė, perskaičiau aiškiai, kur rašo, kad nevakcinuotų vyrų sperma yra daug brangesnė. Nesijuokit, toliau tą patį nevakcinuotų moterų pienas yra daug brangesnis, bet toliau, kad sveikesnis ir taip toliau aiškina. Tai žmogui, kuris nieko nesupranta, tai turbūt lengva tuo patikėti. Be kita ko dar pasižiūri, o kur pirminis šaltinis, gale rū. Tai vat antiek yra tų tokių melagienų, kaip sakant, kad ypač tokioj srity, kokioj srity. Nu, kur įdomu.